Tai sveiki visi, sveiki Tomai, sveiki Laurinai. Labas. Šiandien darom matyt paskutinį debatų raundą iki pirmo rato ir vat, kaip matot, pasikvietėm dviejų skirtingų partijų atstovus ir pasišnekėsim, kaip praėjo šitą kadenciją. Tai pradėsim žinoma galbūt nuo Tomo. Po šitų 2016 metų rinkimų, kokie buvo pagrindiniai iššūkiai, su kuriais susidūrė Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga formuodama koaliciją? Formuodama koaliciją? Na, tiesiog galbūt formuodama koaliciją ir toliau, kas buvo tie pirmieji dalykai? Taip, formuojant koaliciją iššūkių didelių nebuvo, nes rinkėjai išreiškė labai aiškę valią ir netinka. Tinka, žinoma. Garsinė gerai. Ne, viskas gerai. Čia gal iš naujo pradedam, kad... Ne, taigi mes neredaguota, viskas gerai. Tai tie pagrindiniai iššūkiai. Tai tų iššūkių formuojant koaliciją labai daug nebuvo, nes susiformavo centro kairės labai natūrali koalicija. Buvo pokalbiai su konservatoriais pačioj pradžioj, bet jie tokie buvo paviršutiniški ir programiniai skirtumai per daug dideli, kad kažką būtų galima pradėti. O kalbant apie koalicijos formavimą, tai mūsų politinėje gatvėje parodė aiškiai lyderystę. Ir mūsų programa buvo labai išsami ir labai aiškiai. Mes turėjome ją gyvendinti ir tai padarėme. Ir to didžiuojamės. Šaunu, tai tada panašus klausimas Laurinui. Tai kas visgi sutrukdė sudaryti koaliciją su valstiečiais? Nes iki rinkimų buvo ten visokie piknikai, dalykai. Atrodė, kad po socdemų kadencijos, kaip ir normaliai švytuoklė pasisuks, viena iš tradicinių partijų su nauju kolega koalicijai formuos vyriausybę. Kas nutiko? Ja, reikia pripažinti vieną faktą labai svarbu, tai yra valstiečių žalieji laimėjo didelę daugumą. Kiek 56 vietos, tai čia labai stipri lyderystė. Ir natūralu, kad tas, kas pirmas numeris, jo yra teisė formuoti koaliciją, vienas dalykas, antras dalykas ir turbūt didesnė galimybė formuoti ir darbotvarkę. Tai gal ten kažkokių dar ir asmeniškumų buvo, man sunku pasakyti, aš procese nedalyvavau, bet faktas tai, kad tiesiog įvyko vakarietiškos tradicijos rėmose sprendimas, laimėjusi rinkimus partija, sukūrė koaliciją, subūrė ją, dirbo sėkmingai ar mažiau sėkmingai, čia jau diskusijų klausimas, bet aš manau, kad jinai buvo turbūt labiau natūrali, negu jeigu mes būtume susitarę, tiesą sakant, tai būtų daug sudėtingiau, dėl galbūt daug ir įvairių priežasčių. Tai šia prasme, aš čia tikrai nematau nieko stebėtino, kad nepavyko susitarti, tiesiog buvo taip, kaip buvo, jie sukūrė koaliciją, ten aišku, ta koalicija pato aptrupėjo, nubirėjo, bet išsilaikė iki pat galo. Tad dabar jau klausimas, kaip čia visą tai įvertinti ir kas kaip su kam nuotaikom ateisim į rinkimus. Gerai, tai tada pabandykim pasižiūrėti, kas visgi buvo padaryta per tuos 4 metus ir Tomui bus klausimas. Partija ir pats dažnai pabrėžiat, kad atstovaujat ir dirbat dėl tų socialiai pažeidžiamiausių žmonių sluoksnių. Ką laikot didžiausiais laimėjimais per 4 metus? Ką būtų galima įvardinti, kad pakito ta socialinė nelygybė, sumažėjo atskirtis turtinė, kitokia? Tai viską, ką jūs pasakėt, yra įvykęs faktas, tai rodo ne mūsų kažkokie propagandiniai pranešimai, universiteto statistika, rodo duomenys, kurie rodo einamuoju laiku situaciją, mes turime nuo 7% sumažėjusį atotrūkį, tai labiausiai pasitikrinti mažiausiai. Tai yra labai sunkus uždavinys šaliai, kuri auga tokiu greičiu, mes augom vieno geriausių Europoje, vidutiniškai tai ar tik 4% per metus, 3,8-3,9, tai yra tikrai labai rimtas skaičius. Mažai šalių gali pasigirti tokių augimų. Bet augant ekonomikai, paprastai nelygybė didėja, nes turtingi išsiria žudėti. O šį kartą, skirtingai nuo visų kartų, kai buvo tos istorijai, pajamų nelygybė mažėja. Ir tai yra labai rimtas būtent politinės valdžios laimėjimas. Aišku, mes turėjome tik 5 kartų sumažinti, mes turėjome dar daugiau padaryti, klaidų buvo be jokios abejonės, bet faktas yra vienas, kad
spartaus ekonominio augimo metu, kai makroekonominiai rodikliai yra puikus, mes turėjome socialinės atskirties mažėjimą ir turėjome tų tikslų realizavimą. Ir tai, man tai yra svarbiausias rezultatas. Ir kai jūs klausot, kas tai žmonės, tai absoliuti dauguma Lietuvos žmonių. Ir mes čia nekalbame apie kažkokius mažumas, sakykime, ypač pažeidžiamus. Ta grupė taip pat yra, sakykime, valstybė daugiau rūpinasi tai ją nuo šiol, bet mes kalbame apie daugumą žmonių, kuriam, pavyzdžiui, sumažėjo mokesčiai dėl NPD dvigubo padidinimo. Šiuo metu NPD apmokestinamas pajamų dydis lygiai padvigubėjo. Mažai kas žino, bet tai yra faktas. Ir tai reiškia, kad toje pajamų pasiskirstymo kategorijoje mes turime geresnė situacija. Atsirado darbo pajamom progresinį mokesčių. Tai yra irgi faktas, mums to gali ginti, bet tai yra faktas. Tai, aišku, ne viskas, tai mokesčių sistema yra idealu, yra daug darbo, bet tikrai ryškingų sprendimų buvo labai daug. Ir nekalbu apie šeimas su vaikais, čia mes turime geriausią rodiklį Europoje pagal vaikų skurdo mažėjimą. Tai yra pavyzdžių gyvenimo mažėjimą. Tai faktas, tiesiog, kai atsiverti Eurostato duomenis ir matai. Tai, žinot, kiek metų mes veikiam, kad Lietuvoje įtartėjimų su vaikais labai pažįdžiami. Tai situacija keičiasi, žinoma, ne viskas idealu, bet oponentas pasakys, kad tas dar nepadaryta, bet, žinot, net viskas, kad nieko nedaro. Jo, tai vat čia iš karto norisi šiek tiek ir paoponuoti, nes aš kai sudarinėjau klausimus, galvojau, kad čia paklausti, stengiuosi pabendrauti su skirtingų partijų atstovais ir vat nepaslaptis, kas tai galėjo pakuždėti. Vat tarkim, jūs labai girėtės kaip partija pensijų indeksavimo. Bet ar tai nebuvo padaryta prieš tai buvusios partijos ir jūs tik pratėsit? Kitas iš tų dalykų paminėtų, tai yra sodros skolos nacionalizavimas, irgi buvo pradėtas prieš tai kadencijoje, bent jau taip socialdemokratai akcentuoja. Tai klausimas, ar tiesiog nebuvo išnaudojama inercijos banga? Ar jūs nesidūrė teisingoje vietoje? Per statistiką, per mūsų kadenciją pensija padidėjo 130 eurų. Per darbo partijos kadenciją, mes žiūrėjom čia, padidėjo 18 eurų. Tai yra toks skirtumas. O tai, ką kalba socialdemokratai, jie yra teisės, jie pradėjo būtent indeksavimo formulės įteisinimą, bet prieš jos įsigalėjimą mes dar kelis kartus didinom pensiją, bazinę pensiją, kad tai yra papildomai prie to indeksavimo, prieš jam įsigaliojant ir įsivaizduojant. O žinoma, svarbiausia tai yra būtent dėmesys tai grupai, nes daug kas kalbėjo apie pensininkus, daug kas turėjomasi jį kaip rinkėjų grupę, bet būtent mes ėmėmės taip pat skolos panaikinimo. Čia socialdemokratai negali savo to priskirti. Būtent mes padarėme pensijų reformą, kuri atskyrė pensijų fondus privačius nuo sodros pinigų. Ir tada jie nesimaitina sodros pinigų, turi bendrą valstybinę kasą ir tai yra daug sąžiningiau. Mums su Laurynu pensija kaupia bendri mokesčiai, bet ne pensininkai. Ne mūsų tėvų karta mums nemoka. Mūsų pensijos nekaupia. Savo sąskaitą. Laurinai, gal kokį komentarą čia? Aš taip pradėsiu nuo gerų žodžių Tomo atžvilgiu. O taip netikėtai. Tikrai. Iš tikrųjų, aš manau, jis ideologiškai nusikliausias visoje valstiečių žaliųjų frakcijoje, dėl to, nors mes visą laiką tikrai ideologiškai oponentai, anksčiau netgi taip ir bendraudavom šaltai, dabar kažkaip labiau pradėjom bendrauti. Aš gerbiu žmonės turinčius aiškiai ideologinę liniją. Aš pastengiuosi toks būti, Tomas irgi tą turi. Ir tas yra tikrai, aš mačiau iš jo akių ir iš jo darbų, kad jis tikrai siekia tą socialinę lygybę Lietuvoje sumažinti. Čia kaip pasisekė, nepasisekė, čia jau aišku diskusijų klausimas, jeigu jau kontrargumentuojant. Tai vis tik tai yra bendra sąvoka pajamų nelygybė, bet yra tam tikros rizikos grupės. Vienom labiau pasisekė, taip, pavyzdžiui, vaikų santykinis skurdas tikrai mažėjo ir prietėjo beveik prie europinio vidurkio. Tai yra tikrai pasiekimas, bet jeigu mes pažiūrėtume pensininkus, va, ir va, pavyzdys yra, va, čia su Tomo, aš šiandien kartu esu bendravęs ir kalbėjęs, ir čia jau ne Tomo atsakomybė, manau, čia yra Kukuraičio atsakomybė. Ir jau netgi buvęs vyriausybės įsipareigojimas, pavyzdžiui, vieniši pensininkai. Vieniši seniorai. 64% skurdo rizikos zonai. 64% vienišų pensijinio amžiaus žmonių.
Ir vyriausybė buvo įsipareigojusi universalizuoti dabartinę tokią paramą vienišiems pensininkams, dabar yra tik tai našlių pensijų sistema, o padaryti iš esmės visiems vienišiems žmonėms pensijų amžiaus paramos tam tikrą sistemą. Ir Kukuraitis nors žadėjo to nepadarė ir net nesiūlė. Po to mes jau su Gintare Skaiste ėmėmės iniciatyvos ir pateikimo stadijoje ir Tomas pritarė, ir kiti valstiečiai žalieji pritarė. Bet kodėl vyriausybė nerado valios tą padaryti ir išspręsti, kai tai papildomai reikėtų tik kokių 90 milijonų valstybės biudžete, o mintis paprastai įtraukti į tą va, paramos sistemą papildomai apie 90 tūkstančių vienišų seniorų. Ne tik našlių, bet ir vienišų gyvenančių, išsiskyrojančių, likimų įvairių vingių yra žmonių gyvenimas. Tai būtų teisinga, kaip yra vakaruose. Tai va šita, va, pavyzdžiui, sritis, va, ar ne, tokia grupė žmonių yra tikrai nemaža, jinai, aš manau, vis dar yra labai labai silpnai apsaugoti. Kas truputėlį dar kelia klausimų, tai pavyzdžiui, vienišų tėvų, auginančių vaikus problema, ypač vienišų mamų, tokių žmonių rizikos zonoje skurdo yra tojo santykinio skurdo zonoje yra apie 46%. Irgi didžiuliai skaičiai vis dar, ir tai yra ta grupė, kuri reikalauja valstybės didesnio rūpesčio valstybės. Ir kai tu žiūri į tas visas grupės, kuriomis bandoma buvo rūpintis, tai vaikai tikrai reikia fiksuoti, yra progresas. Bet, pavyzdžiui, turiu tokių priekaištų dėl bedarbių. Vis tiek parama jiems turėtų būti susieta su įgalinimu grįžti į darbo rinką. Bedarbių netgi kiekis nepasikeitė nuo 16 metų, jis laiko panašus, man atrodo, po COVID dar ūktelėjo, čia turbūt natūralu. Išlaidos bedarbiams smarkiai išaugo nuo 90 milijonų iki 250 milijonų. Ir čia yra didelis klausimas, ar mes nekuriam čia tokio, socialinių pašalpų ir išlaikytinių visuomenės. Man tenka dirbti daug dabar regionuose, būtent aš regionuose dirbantis žmogus, reiškia, ne iš stiklinių Vilniaus bokštų žiūrintis į Lietuvą, ir aš matau labai rimtų problemų. Kai iš esmės dabar yra ta darbo paieškos išmoka, ar ne, apie 200 eurų, tai kai kurie regiono žmonės išėjo iš darbo ieško darbo. Aš taip šaržuoju šiek tiek, nes nebėra motyvacijos dirbti. Ir netgi tragiškų atveju, kai jie nebeatlaikė tų pašalpų, kitaip tariant, nesuprantate, apie ką aš kalbu, tai yra alkoholizmas ir visi kiti dalykai. Tai čia aš turėčiau tam tikrų priekaištų, tam tikrų klausimų, ar teisingų mes keliu einam, ar mes nesukūrėm situacijos, kad iš tų pašalpų geriau, šiek tiek taip gyventi, naudotis jomis, o ne ieškoti būdo grįžti į darbo rinką. Ir aš manau, čia yra tokių vietų tikrai silpnų ir čia ne viskas taip gerai. Tomai, kokia būtų kontra? Tai Laurinas, aš irgi pradėsiu galbūt nuo pagirų Laurinui. Ir... Kokie jis mandagas? Kodėlgi ne. Pirmiausia, gerai, kad Laurinas nepaisint tos, sakykime, savo jaunatiško idealizmo ir tokios tapatybės, kokie jinai buvo, taip labai aktyviai vizuojasi socialinius klausimus, ekonominius, man tai buvo naujienas Seime ir aš tikrai tą bendradarbiavimą jaučiau ir man visai tiko. O kalbant apie tai, ką tu pasakėjai, tai galima sutikti su tuo, kad COVID-as mūsų visus pastatė į tokią nežinomybę ir mes turėjome prognozijas, tai Europos Sąjunga mums prognozavo, kad mes krisime taip žiauriau negu Britanija, nors įvyko atvirkščiai, mes vieni geriausių pagal rodiklius esam visų pasakyti pasaulyje, tai tiesiog mes tikėjomės blogesnės scenarijus. Dėl to mes natūraliai ruošiamės, kad žmonės badaus ir reikės jiems pagalbos ir tikrai ateisime į pagalbą. Dėl to aš tiesiog netikiu, kad 200 eurų yra ta riba, kuri skatina žmonės nedirbti, nes tikrai kainos yra visiškai netokiam lygį ir 200 eurų neišgelbė šeimos. Galima sutikti, kad ta priemonė nėra tokia, taip būtina, kokia jinai galėjo būti, jeigu mūsų kritimas būtų žiūresnis. Bet Laurinas suplakė visi daug temų ir pašalpinių tema iš viso čia nelabai susijusi, nes ne mes sukūrėm pašalpinius, ne mes sugalvojom sistemą piniginės scenės paramos, mes tiesiog padarėme, mes jūs nenaikinome, mes jūs tobuliname, mes tikrai sukūrėme labai daug įrankių, kad žmogus gavęs papildomą eurą neprarastų ten pašalpų ir nepradėtų piknaudžiauti, tai yra, kad eiti iš šešėlio, tarp 200 eurų priemonė taip pat iš šešėlio traukia labai daug žmonių ir tikrai, jeigu žmogus rimtai atsisako darbo, yra įvairių kriterijų, yra įvairių
būtent modelio darbo, tai tiesiog ta pašalpa yra, tai ne pašalpa, tai darbo kažkas išmoka atimama. Tai mūsų visų tikslas, kad žmogus įsidarbintų ir jeigu to darbo yra, jeigu tas darbas yra siūlomas, tai tikrai žmogus daug daugiau gali uždirbti negu 200 eurų. Nereikia laikyti visus, kad jie gali 200 eurų gerai gyventi. Pašalpinių problema yra gilesnė, mes ją sprendžiame tikrai ne per pinigus, ne per pinigų atėmimą, kas suponuoja va, tokia kritika, ne visą laiką suponuoja, tai ką mes turime atimti žmogus, 21 amžiuje atimti žmogaus pinigus, tai reiškia rizikuoti, kad jis pradės vokti, pradės žudyti ir panašiai. Na, yra kitų būdų susieti tą pašalpą. Aš noriu pasakyti, kad kitų būdų mes reiname, mes suteikiame paslaugas, tai yra mes pradėjom pagaliau bendradarbiauti, pradėjo darbo biržą buvusi, tai yra užimtumo tarnyba su savivaldybėm, yra, sakykime, Anykščių šitoj savivaldybėj, dabar yra pasirinkti 60 žmonių, va, problematiškų žmonių, ir jie su jais yra dirba specialistai, psichologai, socialiniai darbuotojai, vadybininkai, kurie tiesiog bando ieškoti individualaus kelio, kaip tą žmogų ištraukti iš tos situacijos, kad jis daug metų nedirba. Ir čia yra tikrai ne Lietuvos kažkokia specifika, visam pasaulyje, kad žmogus daugiau negu metus nedirba, ir tikrai ne dėl mūsų išmokų, tiesiog yra įvairių situacijų, gal to darbo tikrai nebuvo. Kai tik žmogus daugiau negu metus nedirba, tai ištraukti jį labai sudėtinga ir ne jis, kaip sakyti, čia nėra kaltų, tiesiog taip yra. Toks yra dėsnis, daugiau negu metai ir tu esi labai sunkiai adaptuojęs naujų darbo rinkų. Taigi, pašalpas didinti reikia, jeigu to nedarysim spaudimo iš apačios nebus, mūsų algos stovės vietoj, neauks mūsų vidutinė, minimali vidutinė alga ir taip toliau, ir mes nesivystysim. Tokių mes situacijų turėjom per istoriją, kai nenoriu čia labai užmetinėti, bet žinot, vien tik tai nukirtimas ir paleidimas visko savygai, tai padaro vieną labai aiškų rezultatą. Mes masiškai pradame migruoti. Tai, ar tai gerai? Ar dabar, kai šiandien verkia darbdaviai, kur žmonės, nerandam žmonių, kur jauni, kur protingi žmonės, tai kur Anglijai, kur? Tai jeigu mes va taip elgiame su savo žmonėmis, nesirūpinam jais, tai turim rezultatą. Supratau, bet aš čia klausiau jūsų ir galvoju, kad galbūt problema didžiausia šitos kadencijos yra ta, kad partija atėjo su tam tikru, sakykime taip, kairiuoju požiūriu ir noru kažkaip tai tas socialinės reformas sutvarkyti, o vyriausybė suformavo labai liberalią. Ir va čia norisi paklausti Lauryno, tasme. Va, tokie žmonės, kaip Tomas kalba, atrodo labai socialiai jautrius dalykus, bet per tuos 4 metus vyriausybė iš kai kurių jos projektų atrodė, kad jinai atstovauja stambųjį kapitalą. Ar čia yra pagrįstas, aš po to galėsiu pateikti pavyzdžių, kad gal pas Laurinas kažkokių dokumentų. Ne, nesakyčiau gal taip kažkokį stambųjį kapitalą, bet atotrukis vertybinis ideologinis tarp daugumos va, Tomo, sakykim, idėjų ir vyriausybės tokio liberalumo buvo akivaizdus. Ir aš manau, kad šitai galbūt ir geresnis būtų socialinės apsaugos ministras. Aišku, ministrų vienu būt neužtenka, reikia turbūt susitarti ir su finansų ministru, kuris, man atrodo, nelabai socialiai jautrus mūsų ministras dabartinis. Tai čia tikrai problema. Iš jų buvo socialiai jautrus. Gal toks ir vaidmo šiek tiek, bet kita vertus. Matot, tas žodis profesionalų, čia yra niuansas, tu turi turėti atramą parlamente, tu turi sąveikauti su Seimo nariais. Tu turi galų gale gert parlamentą. Ir vat, viso to, man atrodo, šiek tiek trūko, ypač pradžioj, galvoti, kad vyriausybė gali vos ne autonomiškai veikti, ateis į Seimą, nuneš ten projektus, viskas automatų, viskas bus priimta. Čia, manau, buvo klaida toks įsivaizdavimas ir aš manau, kad dabar jeigu daugelis politinių jėgų, kurios eis į valdžią, dabar vis tiek mąstys apie tai, kad ryšys tarp daugumos ir vyriausybės turės būti daug didesnis ir glaudesnis. Ta prasme, negali būti taip, įsivaizduokim, kad vyriausybė vos neautonomiškai veikia, taip negali būti. Ir čia buvo, manau, kad taip, šitos vyriausybės viena iš problemų ir šitos daugumos viena iš problemų. Tai aš tada gal su konkretiu klausimu pačiam Tomui, bet aš turėjau omeny tokius du garsius tų 4 metų įvykius, kai aš sakau, kad buvo nulaidžiavimo kapitalui, tai pačioj pradžioj kadencijos buvo toks Dan Power, žodžiu, įmonės protegavimas vyriausybėje, kur buvo
Ten buvo ilga istorija, kai buvo, žodžiu, taikos sutartis sudaryta, kurios pasekoj mokesčių mokėtojai prarado tam tikrus pinigus. Bet čia buvo dar pakankamai smulkus dalykas. O tai jau po to turėjom Orleno atvejį, kur buvo su Lietuvos geležinkeliais, su tarifais, su mokesčių nemokėjimo elektros. Tarsime, ten galėjimo atstovauti tam tikrose aukcionuose elektros energijos. Suprantama, čia yra dvi medalio pusės - Lenkija. Lenkijos stambi įmonė, galbūt spaudimas iš Lenkijos politikų, bet ar čia viskas buvo teisingai padaryta? Aš tai nekomentuosiu tų dviejų istorijų, nes tikrai nežinau taip giliai ir nemanau, kad čia vieną pusę galima taip pristatinėti. Aš pasakysiu bendrus dalykus, tai mes turime turbūt geriausius santykius su Lenkija per visą laikotarpį. Tai šitą malinį niekas nepaneigs. Faktas ir tai yra nuopelnas. Aš bijau, kad jūs man užduosit klausimą, dėl nebijojau, bet natūraliai yra labai rimtas klausimas dėl darbo kodekso ir kiek jis gali būti liberalesnis negu buvo. Ir čia buvo daug labai diskusijų ir tas man, aš tikrai su to dirbau nemažai, tikrai mes stengiamės atsverti čia Seime, nors tai buvo tik kadencijos pradžia, būtent vyriausybės, tai tokį per didelį norą liberalizuoti ir pasidirbo, iš dalies dirybos buvo visai neblogos. Ir rezultatas neblogas. Ir mes turime dabar tikrai mažai problemų su to. O tos dvi istorijas tikrai nenoriu komentuoti ir nespekuliuosiu. Čia dabar bendraja prasme tikrai turbūt vyriausybė paaiškins, kas buvo daroma ir kodėl buvo daroma. O man svarbiausia, kad mes įstojame į BPO, mes esam tikrai daug žmonių, čia su Laurinu iš dalies galiu tik sutikti. Daug žmonių vyriausybėje tikrai yra liberalesnių pažiūrų negu mūsų frakcijos ir partijos dauguma. Tai esminis klausimas. Bet toks ir buvo sandėris, mes tikrai juos pakvietėm kaip profesionalus jaunus, o jauni profesionalai dėja, bet Laurinai, nei tau, nei man, nei mano pažiūrom nėra artimi, nei tavo pažiūrom nėra artimi. Jauni profesionalai šiaip Lietuvoje statistiškai yra liberalai. Taip yra. Bet va čia ir esmė, kad galbūt yra profesionalų nereikėjo kvies, nes jie turėjo būti viceministrų. Reikėjo, bet jau įvyko, istorija įvyko ir rezultatas yra geras, mes tos žmonės pamažu integruojame savo partiją, jie tampa mūsų ideologijos vartotojais, jeigu norim, tai pasakyti, geriausias pavyzdys yra mūsų galbūt komisaras Virginijus Sinkevičius, kaip jaunas profesionalas pakviestas, tikrai neturėjęs tam, sakykime, kažkokio santykio su partija, dabar jis tikrai labai, labai gražiai integravosi mūsų partiją ir tikrai negėda, kad turim tokį puikų, žalę, labai žalę. Bet yra ir jo studijų draugas, vicekancleris, kuris yra šiek tiek plaunamas skandaluose. Bet vicekancleris, jis savo tikslą, Lukas Savickas, iškėlė būtent dėl stojimo BPO, dėl mūsų investicinio patrauklumo, kas tai blogai, kam nors tai atrodo blogai, kam nors tai skamba blogai, tai puiku. Ir mes pasiekėm ten labai puikių rezultatų, esame įstoję pakviesti. Tie reformų modeliai, kurie buvo taikomi vyriausybėje, yra kaip pavyzdiniai. Aišku, ne visi sprendimai mums čia Seime patiko, mes daug ką kritikavome, ir tai yra natūrali Seimo rolė. Aš galiu truputėlį, jeigu jau taip ieškant tokių kritikos taškų arba nedarytų darbų, vis tik valstiečiai žalieji jie labai stiprėjo su tokio regionų gaivinimo vėliava. Nežinau, Tomai, ar pačiam tai yra jautri tema, bet čia yra turbūt labiausiai, sakykime taip, neįvykęs pokytis, sakykime taip, regionai. Ne, nes dabar, įsivaizduokime, čia dažnai diskutuojam, kiek tų Lietuvų yra. Vilnius, viena miesto valstybė, Vilnius dabar jau daugiau nei 40% bendro vidaus produkto. Ne? Kai kas vadina 2,5 miestų valstybė, Vilnius, Kaunas ir dalinai Klaipėda. Reikia turbūt kalbėti apie kaip viziją, idėją, kaip apie regionų Lietuvą su regioniniais centrais, nes dabar yra situacija tokia, kad Vilniaus apskritis ta buvusi, iš esmės tai yra Prancūzija. Tai yra 112% bendro vidaus europinio vidurkio, BVP. Bet yra dar rajonų Lietuvoje, kur yra tas BVP 50%. Ir čia ne tik statistika, čia viskas. Čia yra vaikų galimybės kurti ateitį Lietuvoje. Kai tu gimsti tam tikrai kultūriniai, socialiniai aplinkoje, klausimas yra, ar vaikas kokioj nors Varėnoj, gerai, Varėnos rajono kaime nutolusi nuo Varėnos, gerai, Šilalės rajone turi
Panašias, mano apygardą, dėl to. Turi bent panašias startinės galimybės, žinai, gauti pakankamą švietimo ugdymą, kad galėtų po to kurti ateitį Lietuvoje. Ir aš manau, kad čia yra problema, ar ne? Čia yra labai rimta problema. Ir dėl to švietimas, tas sritis, kur tikrai, na, vis tik tai kažkokio proveržio, čia jau gerai galbūt prasme reikėtų vartoti šitą žodį, nėra įvykę. Čia rimta bėda, nes iš to skurdo rato vaikus ištraukti, na, pirmiausia, turi, čia švietimo sistemos vaidmo irgi labai ypatingai svarbus. Ne tik to, ta parama visa, bet ir visa švietimo sistema. Ir vat kaip vat regionų gaivinimo prasme, aš matau, kad čia mes na, turim rimtų problemų, nes čia tokio reikia kompleksinio požiūrio. Tu viena vertus turi skatinti jauną šeimą kurtis. Gerai, pirmojo būsto programa, netgi aš buvau registravęs pirmą pasiūlymą, po to jie pritarė, vyriausybė padarė taip, savo pasiūlymą. Ja, jeigu tu istoriškai pažiūrėtum, 17 metų pačiai pradžioje aš registravau. Jo, bet 16 mes tai pažadėjom programą. Jo, tai gerai. Tai žiūrėk, tai, ne, aš kalbu apie tai, kas siūlė, tai čia netgi ir sutapo interesai, galbūt dalina, ne interesai, o požiūris. Tai čia vienas, aš suprantu mintį, ieškot būdų paskatų žmonės jaunus kurtis regionuose, ar ne? Tada kitas klausimas yra, kad švietimo sistema regionuose atitiktų ten esamo verslo poreikį, nes iš tikrųjų, kaip ir pats Edvina minėjot, reiškias, yra verslininkai sako, yra tu darbo, tik nėra kas dirba, atitome, jūs minėjot, ar ne? Yra problema, kad nu, netitinka rinkos poreikių ten esantys žmonės, tai reiškia profesinio ūkdymo visą sistemą, kolegijos regionės, jos turi būtent orientuotos į to regiono kažkokį tai rinkos poreikį, specializaciją ir taip toliau. Ir čia yra va tokia, nu, toks sudėtingas ratas, tai turi skatinti kurtis per paramą, tada per paskatas būstui, tada turi orientuoti švietimą, ar ne, tada ieško dar ir verslui kažkokių paskatų, kad jisai kurtųsi regionuose, ar ne. Ir vat, tokios strategijos šitoje vietoj man truputėlį, nu, jos nebuvo kaip tokios. Ir čia yra turbūt silpnoji vieta, būtent regioninė politika, nes buvo kalbėta, kad mes decentralizuosim, grįžinsim iš Vilniaus ir aš pažiūrėjau su tokią statistiką suradęs, kad per nuo 16 iki 20 metų vien viešojo sektorius, aš kalbu apie valstybinės darbo vietas, viešojo sektorius, darbo vietų regionuose sumažėjo 15%, 15 tūkstančių, atsiprašau, 15 tūkstančių darbo vietų, o Vilniuje išaugo 8 tūkstančių. Deja, bet prie tokių stiprių deklaracijų turim tokią situaciją. Kita kampą apie regionas. Tai pirmiausia, jeigu Laurynas tikrai neduos pameluot, kad visas mūsų diskursas yra orientuotas į tai, kad per daug biurokratijos, per daug valdininkų, per daug ir čia mažinkite, ne? Tai šita valdžia taip, jinai iš tikrųjų mažino, jinai optimizavo viešą sektorių ir pirmiausia Vilniuje ir regionas iš dalies tai irgi. Tai valstybės valdymo aparatas sumažėjo, savivaldybėse jis padidėjo. Tai nežinau, kokią statistiką operuoja, bet gerai, mes galėsim pasigilinti, kiek žinau, su savivaldybėse būtent nesumažėjo tų darbo vietų, o valstybės aparate taip sumažėjo. Tai čia iš tikrųjų labai lengva kalbėti, rūpinkimės regionais, bet kai pažiūrėjau jūsų receptus, ne, sakykime, ypač liberalų, nu, mažiau konservatorių, tai receptai yra būtent naikinti, mokyklos prastos, per mažos, mokytojų per daug ir taip toliau. Tai to naikinimo mes nedarėme ir tai iš dalies va, tada ir bandai ieškoti aukso vidurio. Jeigu tu teoriškai, ne, suteikia geresnį išsilavinimą, bet ką, bet uždarai labai daug mokyklų. Ar tai socialiai yra teisingas požiūris regionų prasme, tai aš nesutikčiau. Ir regionų politika apima viską. Jeigu kalbėti apie investicijų pritraukimą, mes padarėme labai rimtą sprendimą, kad regionuose stambus investuotojai gauna daugiau nuolaidų negu centre. Tai yra faktas, priimtas neseniai įstatymas. Tai mes įgalinam savivaldybės gauti daugiau GPM, pasilikti, jeigu jų augimas tai leidžia ir neatiduoti centrui. Nu, daugybė tokių svarbių, bet labiau techninio lygio sprendimų yra padaryta ir jų galbūt nesimato viešoje. Ir taip mes verkiam dėl regionų, nes bendrasis mūsų tas ta dilema bendroji yra, tai ką daryti su viešoju sektoriumi, kuris yra didžiausias darbdavys regionuose. Jeigu pradedi optimizuoti ir bandyti kažkaip efektyvumą didinti, ne, tai tada visi verkia, kad palaukit, kur mūsų darbo vietas išvažiuoja. Ne. Jeigu
sakom, ne, rūpinkimės bet kurią darbo vietą, o aš tai labiau, vat, kaip ir Laurynas, šitoj pusėj, kad rūpinkimės visom darbo vietom ir tikrai tos optimizacijos turėtų prasidėti Vilniuje visų pirma. Čia aš sutiksiu ir su kritika, iš dalies sutiksiu ir su pozicija, bet aš tik tai nesutinku, kad čia mes kalti dėl to, jūs būtumėt valdžioj, lygiai tos pačios dilemos būtų, ką daryti su didžiuliu viešuoju sektoriumi regionuose ir jis daug kainuoja. Ir ar jis yra vertybė, ir ar darbo vietos yra vertybė, ar mokytojų yra, kiekvienas mokytojas, mano galva, kiekvienas mokytojas turi likti, turi būti rasti jam rastos galimybės dirbti su suaugusiais, dar kažkas. Nu, tiesiog reikia galvoti dėl kiekvieno žmogaus, o ne taip, kaip buvusi ministrė, čia beje, sakė, ai, per daug mokytojų. Nesąmonė, mano galva, dabar jau trūksta mokytojų ir reikia, ir mes beje paskatinom, dabar yra labai didelis stojimas į mokytojų specialybę, pedagogiką, būtent šiemet. Tai dilemų yra per daug susijusių su regioninė politika ir tai, ką mes darėm socialiniai politikai, tai, ką mes darėm mokesčių politikai, taip pat prisideda prie to švietimo. Jūs, tu taip, žinai, mėtėsi tarp regiono kaip visumos ir tada perėjai prie švietimo, tai aš irgi perėsiu prie švietimo, taip švietime proveržys dar didesnis laukia, bet faktas, kad mes etatinį mokytojų apmokėjimą sutvarkėm ir mokytojų algos, kaip ten bebūtų, vidutiniškai augo daug daugiau negu bet kurio statistiškai. Bet va tas buvęs streikas jūsų kadencijos metu. Taip, jis labai padėjo iš dalies, aišku, čia galima diskutuoti, kiek ten reikėjo lipti per langus ir panašiai. Aš ten pats buvau, pats bandžiau ten, sakykime, tas pirmas derybas vesti, kad neįvyktų kokių nors baisių dalykų, tai, bet iš esmės per mūsų kadenciją profesinės sąjungos tikrai labai stipriai sustiprėjo, jų balsas yra reikšmingesnis ir aš to labai džiaugiuosi. Jos ne visada mus gyrė ir tai normalu, taip turi būti, bet vat, ir mes ir suteikėm papildomą gyventojų pajamų mokesčio galimybę skirti, kiekvienas žmogus turi savo kraityje dar 4%, vadinama 4, dabar 0,6, bet čia tas pats. Skirti bet kuriai profesiniai sąjungai tam, kad jis galėtų savo tą dirybinę galę, savo profesiją stiprinti. Laurinai, papildyti kažką? Jo, aš gal dėl švietimo šiek tiek, nes klausimas buvo šiek tiek orientuotas į tai, ką mes siūlom. Bet aš jau paplėtosiu. Iš tikrųjų, dažnai mes taip, kalbant apie švietimą, bendrąjį lavinimą regionuose, dažnai tokie dvi alternatyvos įvardyjamos, ar ne? Viena vertus tokia liberali optimizavimo, ar ne, nu tai va, tai čia tas krepšelio problema yra tame, kad jisai, gal ta krepšelio sistema veikia Vilniaus mieste, bet, na, regionuose, jisai, kam kai mokyklai kokie nors yra iš esmės na nuosprendis gali tapti. Jo, tik tu turiu pasakyti, kad jo, bet aš turiu minį, jau kalbam nuo tos reformos dar Steponavičius priimtos. Tai čia mes galim labai diskutuoti, kad tai vedė prie tam tikrų na sunkių sprendimų regionus. Be abejo, mokykla jinai yra ne tik ugdymas, bet kartu ir kultūrinis gyvenimas. Ir šitoje vietoje irgi aš sutinku, kad reikia žiūrėti ir taip, ir šiuo kampu. Ir vat, priminsiu vieną tokį labai įdomią dalyką, kuris, aišku, motivuotas politinis, prancūziškoji patirtis. Reiškia, Makronas yra 18 metais padaręs tyrimą, kad tose regionuose Prancūzijos, kur užsidarė kavinės, kur užsidarė kultūros centrai, žmonės tapo pikti, protestuojantis ir labai stipriai remiantis nacionalinį frontą Marine Le Pen. Tai jis inicijavo tūkstančių ar kelių tūkstančių dotavimų prasme, kavinių dotavimo regionuose. Ne, va, čia gal politiškai turi kažkokį tai tokį, na, motyvą turėjo, ne, bet iš principo, kad palaikyti regiono gyvybę. Ne, tai net ir Prancūzijoje apie tai yra kalbama ir tai yra problema. Ne, natūralu, tam problema yra ir Lietuvoje. Taip. Kitas požiūris, aišku, yra saugoti viską. Ne, to prasme, saugot viską, trūkt, plyšti ir taip toliau. Jis irgi nėra iki galo teisingas, nes centre turi būti vaiko ugdymas ir jo išsilavinimas. Ir mes visiek turim užduoti savo klausimą, ar ta regiono mokykla, jeigu mes ją saugosim kiek įmanoma ir visom išgalėm, su jungtinėm klasėm ir taip toliau, ar jinai gali užtikrinti tokį ugdymą. Ir turbūt savo atsakysim, kad nu, ne visada, su visa pagarba, ne, nu, ne visada. Tada tu turi galvoti, na, kokį čia sprendimą priimti. Aš manau, mes, Tėvynės sąjungos, savo programai turim tokią naują idėją, pakankamai, sakykime, įdomi. Mes nekalbam nei apie uždarymus jau, tikrai nekalbam, nei apie, ta prasme, nededam akcentą ant kažkokio tai viso verčio išsaugojimą, mes kalbam apie tūkstantmečio gimnazijų programą ir idėją.
tūkstančių, tai aišku, įkvėpė Šalčininkų tūkstančių gimnaziją, kuri įkurta švietimo ministerijos senais laikais, ten turbūt buvo truputėlį kiti tikslai, bet irgi labai svarbus, kad kiekvienam rajone Lietuvos atsirastų stipri arba kuriama būtų ant esamos, tai reiškia stiprinant esamą gimnaziją, kad ta gimnazija taptų, na, kad ten būtų ir mokytojai geri, ir išsilavinimo lygis geriausias, ir kokybiškos ir logopedai, ir mokytojų pagalbininkai. Taip ten, sukurt tokią bazę, kurią galėtų naudotis ir aplinkinės mokyklos, ta prasme, nekurt kažkokios blogos ar geros mokyklos, neskirstyti, bet sukurti tokį centrą švietimo. Daugelis bijo daugia funkcinės, žodis, kai daugia funkcinės įsiranda regionuose, visi pradeda galvoti, tu uždarys mokyklą, ta prasme. Bet gerąją prasme, daugia funkcinį centrą su gimnazija, kuri iš esmės leistų pabaigus jau eiti lygiai vertiškai konkuruoti vaikam Vilniuje su Vilniaus licėjų baigiusius vaikais ir panašiai. Tai ta idėja tokia jinai yra, aišku, tai yra turbūt ne 4 metų, galbūt ir viso dešimtmečio idėja, bet mes tokią ją turime, aš manau, tai yra naujovė šitoj politiniuose debatuose ir politiniai programai, ir man atrodo, mes turėtume būtent apie tai galvoti, nes vaiko ugdymas ir išsilavinimas yra centras, vis tik tai, nepaisant to, visų kitų socialinių mokyklos dalykų ir funkcijų yra labai svarbu, kad jis gautų normalų ir kokybišką išsilavinimą. Aš manau, kad tai yra labai įdomu, kad tai yra logo, bet taip jeigu praktiškai žiūrėti, tai aš atsidavrauju su. Man pačiam buvo įdomu, aš nebuvau mano tiesioginė atsakomybė švietimo, bet man buvo savai įdomu, daug ką daugiau kitus iš švietimo politikos gydytojus. Tai aš to neklausau, tai kas vis dėlto, nu, kad mes čia diskutavom dėl tų mažų mokyklų, ar su didžiausia problema, čia jūs uždarėt, neuždarėt, nu, tai kas kokia jūsų sėkmės ta formula. Tai, sako, mūsų sėkmės formula tikrai ne mokyklų uždarymas. Taip, uždarom, bet čia yra savivaldybės reikalas, nes tai mes tikrai tikrai valdžia, kaip pas mus nebando švietimo ministerija, ne valdžia, ne politinė valdžia, bet švietimo ministerija labai dažnai mėgsta savivaldybėm čia nurodinėti, kaip čia ką uždaryti, ko neuždaryti, čia tikrai yra didelė nesąmonė. Taip neturi būti, bet Tomi sako paprastai, mūsų programa yra ne mokinis vartotojas, o mokytojas tinklas. Tai yra mokytojo įgalinimas visom prasme. Tai yra iki to, kad kiekvienas mokytojas po padvėjo etapą, kaip seimo narys turi tris padvėjus, tai mokytojas bet dviejų dar turi. Kaip tai yra kanceliarinės lėšos, atskiras biudžetas, tai yra mažesnės klasės, tada viskas susisprendžia ir mokyklos reikalingos patenka ir nėra to tokio didelio spaudimo mokytojai ir mokiniai ir dėmesio pakankamai kitiems, kad gali socialiai pažeidžiamų grupių vaikai mokytis. Mūsų programos esmėjo taip būtent, kad mokytojas yra ta misija, apie kurią mes pamirštum, tai nėra paslaugos teikėjas kažkoks įmynės. Tai vat, čia jau visuomenė negali pasakyti, kad jų algos kažkokios kosminės sąlygos vidutinės, kaip visoje visuomenėje, tai pas mus tas vidurkis, tas viršys vidurkis, jeigu būtų tas ta alga ir tikrai einam link to, kad būtų normalus etapas visiems. Švietime pinigų nemažėja. Švietime pinigų daugėja, o vaikų mažėja. Tai reiškia, kad mes turim, jeigu turėsim idėjų, ir aš džiaugiuosi, kad jūs turite idėjų, mes turim idėjų, tai turim kur tų pinigų išleisti. Svarbu turėti idėjų. Čia dar kažkokia trumpa replika buvo, ja? Ar jau nebėra? Yra. Jis susijusi su, nu vėl, yra tam tikra dilema. Taip iš tiesų, o švietimo finansavimas, jisai lygis, nu, BVP, jis yra pakankamai padarus Lietuvoje ir atitinkant europinį lyginį. Taip. Bet problema yra vis tik tai, yra niuansas. Jeigu tu nori didesnį atlyginimą mokėti mokytojui, ar ne, investuoti į mokytoją, ar ne, sutinku dėl požiūrio į mokytoją, kad tikrai tik tai nėra paslaugos teikėjas, yra na, ir ugdyme užtikrinantis žmogus, bet ir mūsų piliečius jaunus, kas dar yra irgi labai svarbu, tai yra auginantis žmogus, prisidantis prie to, ką šeima daro. Ne? Bet kadangi mūsų švietimo sistemoje didelė labai dalis, išlaikant mokyklas, tenka tai vadinamai kietai daliai, tai visiems administraciniams, aplinkos išlaikymams ar ne, ir panašiai, kadangi nu, čia yra, čia ir aukštaja mokslo lygiai tas pati problema yra. Ta prasme, nu, tu vat, viduje resurso, kuris jau dabar skiriamas, jeigu tu norėtum duoti daugiau mokytojų atlyginimam ar ne, nu, kažką reikia daryti ir šitoj vietoj. Ta prasme, vien už konservavimas visko, jisai neleidžia didinti mokytojų atlyginimam. Ta prasme, nes tai yra apie trečdalis lėšų yra skiriama vat, išlaikymam infrastruktūros, kuri kartais net ir nėra reikalinga arba nebenaudojama tikslingai. Kartu, kartai,
pritaikoma, viskas tvarkoja, bet yra tokia problema. Tai čia netaip paprasta. Taip, yra netaip paprasta. Aš suprantu, kad netaip paprasta, bet dar situacija komplikuoja tas skirstimas mokyklų ir čia šiek tiek skambėjo man panašiai, kad jūs, vat, jūsų tas pasiūlymas, o Vilniuje tai jau seniai realizuota, ne tik Vilniuje, yra privačios mokyklos, dotuojamos iš valdžios. Ir tas skirstimas mokyklų geras, blogas, nu nežinau, aš nesu labai didelis šalininkas to. Mano galva, kad tos mokyklos, kurios iš tikrųjų vykdo misiją, kurios savo to pilnų dalinasi tik tai su savo vaikais ir investuoja tik į savo bendruomenės ugdymą, tai taip. Bet tos mokyklos, kurios tiesiog daro pinigus iš to, tai nežinau, kiek jos turi būti finansuojamos stipriai ir tai yra labai svarbu. Nieko čia aš neužmetinėjau, tiesiog tai yra normali politinė diskusija. Ir Seime šiam Seime jinai vyko, buvo diskusija ar duoti privačiom visom privačiom mokyklom, dar ir ūkio išlaikymo lėšas. Tai čia dar labiau komplikuotų tą mūsų norą padėti mokytojai valstybinės mokyklos, jeigu mes dar privačiom mokyklom padovanotume ūkio lėšas. Tai, bet aš manau, kad tai galima daryti, tik tai vat, žiūrėti reikia į konkrečios mokyklos situaciją, kaip ten yra dalinamasi pelnu. Tai kadangi jau čia labai įsiplėtėm apie švietimą ir pabandykim perėti prie kitos temos, irgi chronologiškai einant per kadenciją, tai kas vyko po prezidento rinkimų. Galbūt neanalizuosim ten dabar tų visų pareiškimų apie statydinimus ir panašiai, bet po prezidento rinkimų atėjo nauji partneriai, pasikeitė kai kurie ministrai, tarkim, sėkmingai vienas dirbęs viešoje erdvėje laikomos prokonservatoriškų ministrų buvo patrauktas, į jo vietą stojo naujos politinės jėgos prisijungusios, pakankamai skandalingas veikėjas. Tai vat gal Laurynui klausimas, kaip vertinat, kas dėjosi su valdančiaja dauguma po prezidento rinkimų? Na, čia turbūt išeisim ties tuo, ar turbūt jau mūsų turbūt nuomonės įsiskirs. Manau, kad Tomaševskio politinė jėga negali būti Lietuvos Respublikos vyriausybė. Dėl daugelio priežasčių. Čia reikėtų argumentų, nes visgi yra jautrus klausimas. Jie skelbėsi atstovauja didžiausią tautinę mažumą, kai dėl to kai kurie žmonės gali išgirsti, kad mes nenorim Lenkų mūsų politiniam gyvenimui. Nu, čia labai plati tema, ką jie atstovauja ir iš tikrųjų, kiek Lenkų kultūrinė bendruomenė, kokie yra realūs jų interesai ir kaip tai išsitransliuoja į mūsų politinę sistemą ir ką iš to padaro Tomaševskis su visa ta, turbūt, kilnė idėja, ar ne, bet šiuo atveju, na, aš priminsiu ponios Rozovos istoriją, aš pats nacionalinio saugumo ir gynybos komitete ir tos istorijos niuansus gerai labai žinau. Ir mes atsimenam, kaip balsavimai jinai buvo iš principo išvalytas jos mandūros, sužlugdyta apkalta, nors jinai tikrai buvo verta apkaltos. Ir vis tiek šita politinė jėga, jinai visą gyvenimą Lietuvoje kūrė savo tokias įtampos kultūrinės, etninės, jin tą skaluodavo tos dalykus nuolat. Nebuvo ta jėga, kurios požiūrės atitiktų Lietuvos nacionalinį interesą požiūrėje į tai, kas vyksta Ukrainoje, tai, kas vyksta Baltarusijoje, galų gale Rusijos atžvilgių. Aš turiu daug priekaištų padėti Mašiūnienei dėl tam tikrų įsipareigojimų vykdymo ir tos pačios šitos vyriausybės pareigūnams. Čia dar viena tema. Ir mums kartu su Tomu teko dalyvauti ugniagesių gelbėtojų profsąjungos susitikimuose, statutinių pareigūnų, kur buvo įgyduotas žodis 16 metais, kad bus įgyvendinta ta vadinamoji programa 1000, bet iki jos trūksta ir labai smarkiai, ir čia ir ministrės lyderystės labai smarkiai pritrūko, aš jau nekalbu apie Alytaus gaisro atvejį, kur jinai iš esmės vos nelgėsi taip, kad tas gaisras ne Lietuvoje vyktų, žodžiu, arba vyktų ne ten, kur yra jos atsakomybės sritis. Tai jau ir dalykinio prasme galima daug berti kritikos. Va, nu, Narkevičios istorijos neikimi gili daugiau ar mažiau žinomos. Ir natūralu, aš manau, kad šita politinė jėga, jos priėmimas į koaliciją. Suprantu, galbūt net argumentuojamas yra, kad va, tai trauksim Lenkų bendruomenį ir taip toliau, nes bet čia ne apie tai, ta prasme, čia nėra apie tai, mes tiesiog turim situaciją, kad Tomaševskio politinė jėga pavyko per tos metus sukurti uždarą tokią, vadinkim, tvirtovę pietryčių
iš Lietuvoje. Jie gauna mandatą, vadinkim, taip įvairiom priemonėm, ne va kažką atstovauti, bet aš manau, kad visų mūsų tikslas turėtų būti, kad atsirastų politinė intelektualinė alternatyva Tomaševskiui. Ir taip mūsų tautinių bendrijų integracija, mūsų kultūrinį, politinį gyvenimą būtų visai kitokia. Va, ir pavyzdžiui, kad ir Tomas, žinau, jisai mes netgi prieš šitorius metus rengėmės tokio Vilniaus trako apygardo, jis puikiai žino tos procesus, mūsų turbūt požiūriai skiriasi šiek tiek į receptus, kaip spręsti, bet jis irgi yra, manau, ten arti žinantis problemas tas, tik aš manau, kad tikrai reikėtų investuoti į alternatyvą intelektualinę, į to regionų žmonių laisvėjimą, o buvimas šitos politinės jėgos vyriausybė iš principų užkonservuoja visus tos procesus ir vos ne juos legitimuoja. Tai aš manau, čia tikrai ne yra didelė klaida buvo padaryta šitos vyriausybės. Vadinkim tai prestičių žaliųjų, kad jie su jais nuėjo ir mes dabar turim problemų. Tai Tomai, kaip jums atrodo? Gal čia iš priešlaužti teiginiai? Mes žinoma, kad aš čia nesugūrinęs kačiūnas ir mes tavo pasaulyje kitaip. Ir man tikrai visai kitaip prioritetą, bet atsimenu Lietuvos tarpukarį, valstiečiai liaudininkai buvo policijai su lenkais, žydais ir tai buvo kažkaip normalu. Nekėlė kažkokių problemų. Tai Rozova nekėlė problemų. Ne, taip nepasakiau. Aš atsakinėjau klausimą. Tai man atrodo, kad Seime svarbiausia yra, ką ta koalicija ir ta dauguma padaro. Kokius sprendimus, kokias rezoliucijas priima, kokią užsienio politiką vykdo. Atskiri veikėjai Seime jau neduos panuolas ponas Laurynas tikrai kartais įsivėlė į visokiausius skandaliukus, į visokiausius. Ir Majauskas turėjo čia didžiulį problemą ir pasistą ar tų žmonių, kurie kažkur yra įvelti ir kažkur turi problemą su įvaizdžiu, su kažkokiu ten, nežinau, bendravimu su vienais ar kitais oligarkais ir panašiai. Žinot, yra visokių problemų. Bet čia ne tiek apie įvaizdį, čia daugiau. Aš suprantu, kad jūs gerai skambat, tai tikrai galima prikišti vienam ar kitam veikėjui iš tos partijos. Tai, bet tai mes svarbu visuma. Ir tai mes svarbu, kokie yra oficialūs sprendimai. Tai pavieniai žmonės, jis sako, kad ta politinė jėga taip, aš visiškai esu už demokratiją savivaldoje, man labai nepatinka tie karaliukai, kurie nesikeičia, jie visi ten susiję, jie visi darbus gauna per savivaldą. Ir žinot, tokių pavyzdžių per Lietuvą ir taip pat tarp konservatorių yra tiek daug. Aš tikrai labai gerai žinau, mes kiek metų mes stengiamės iš Lazdijų vieną konservatorių merą išstumti. Mums pavyko, per pastarosius. Kai jis išstuminėjo, tai jis jau nebebuvo konservatorius ir išstuminėjo su vietos konservatoriais kartu. Tvarkai, bet mes į detalės nuėjome, tai čia jūs apie detalės. Labai svarbu detalės, kad tas labai svarbu. Jūs paklausot, aš sakau, mes matom tokios autoritarizmo, pavyzdžiui, iš Širvintų rajono, tai tvarkai, tai kas, kokia partija atsakinga už tai, kad ten yra tokie betvarkiai. Demokratijos betvarkė, o žinot, bet žmonėms patinka, žmonės balsuoja. Kodėl jie balsuoja? Taip, jos reikia įtikinti, balsuoti kitaip. Ir čia yra didžiulis užduotis, bet ne mano užduotis yra įtikinėti konkrečios savivaldybės. Aš norėčiau, kad už mane balsuotų ir ta prasme, tada mes galėtume mūsų politinę jėgą laimėtų ir nebūtų tų problemų. Dėl to specifiškai kažkaip išskirti, kad čia vat, yra tik vienos partijos problema, aš negalėčiau apie atskirus skandalus, nenoriu veltis. Tikrai buvo ir tyrimai, buvo ir viršiai pasmerkimai, ir todėl tikrai dabar aiškinti, kad čia konkretus skandalas yra svarbesnis už kitą skandalą, nežinau, neturėčiau tokio noro ir nesutikčiau su nu, yra niuansas, bet kai daug tų skandalų buvo, visko, viskas teisingai, bet čia yra susijęs su nacionaliniu saugumu. Nu, aš manau, kad yra tam tikra raudona linija, kur galbūt gali pasimurgdyti smėlio dėžėje ir pasimėti smėlio ir yra, žinai, kai jau tu turi saugoti savo smėlio dėžę nuo kitos, žinai. Kas dvies, kad nacionaliniam saugumui. Tai tikrai
šitą vyriausybę padarė svarbiausią sprendimą. Ji turi 2% nuo BVP. Ne, yra daug dalykų dėl sinchronizacijos, dėl Astravo pozicijos, bet gerai, žiūrėkit, tai, žiūrėkit čia... Nėra iš viso, jeigu pavieni asmenys kažką ten... Matot, kur yra problema? Dėl Tomaševskio politinės jėgos. Dėl Tomaševskio politinės jėgos. Taip, tokių kunigaikščių yra daug kur Lietuvoje, sutinku. Taip, stipriai integruotos turbūt nėra, aš manau, kad nėra tas monolitas, bet čia yra dar pavojingiau, ta prasme, kad mes tai vyksta tautinės bendrijos rėmose. Ir tai atskiria tą visą bendriją nuo mūsų politinio kultūrinio Lietuvos gyvenimo. Jūsų vaistas. Ir mūsų vaistas ką? Pavyzdžiui, koks tai? Tik juos labiau... Ne, mūsų vaistas... Aš užbaigsiu, marginalizuos jūs jos... Tas ateimas į valdžią kaip tik jos nu, neutralizuoja tą radikalumą. Jie nebegali būti radikalus. Jie nebegali... nepaklūsti bendram diskusijai. Na, pacituoti Jedinskį, Jedinskį pasisakymas yra nulis, jūs į sprendimus pažiūrėkit. Tai dėl to, tai kaip tik yra kelias ne, tai atlėp... integracija. Jūs ne. Norit marginalizuoti. Ne, Tomai, nu, pakalbėkim tai, vėlgi, čia jau lozungai. Tomai, čia jau lozungai. Dabar jau turėtų būti vyrai. Jo. Čia jau lozungai. Žiūrėkit, aš nemanau, kad valstybinės stiprinimas, valstybinės ugdymo valstybinė kalba yra marginalizavimas. Tai yra pagalba tiem žmonėms. Ne, tai jūs kalbam, ne, to Tomai klausė, jūsų siūlomi sprendimai. Ne, aš atsakau, ką siūlau. Pavyzdžiui, visiem chorų pareikšti, kad niekada nebendradarbiaus vyriausybės su šitą partiją. Aš kaip pavyzdys. Ne. Tai čia marginalizuojant. Mūsų... Tada ta visuomenės grupė pradeda... Yra tam ne visuomenės grupė. Tomaševskis nėra visuomenės grupė, yra tam tikra politinė struktūra. Bet aš noriu tik pasakyti, kad tai jau kalbant apie mūsų pasiūlymus tautinių bendrijų politikos srityje, aš manau, kad palaipsnis valstybinės kalbos ugdymo stiprinimas tautinių bendrijų mokyklose jis turi vykti, darželiuose jis turi vykti. Ir tai yra ne kokia nors asimiliacija, tai yra integracija, nes apklausos rodo, kad tautinių bendrijų vaikų tėvai nori, kad jų vaikai mokėtų lietuviškai, kad galėtų baigti mokslus Lietuvoje ir kad galėtų dirbti Lietuvoje ir kur savo ateitį, tai lygiai taip pat. Tai čia yra vienas iš mūsų sprendimų. Arba mano sena idėja, jau 8 metus puoselėjimą, atsimenu, Tomas kritikavo ją, nežinau, bet jinai yra labai įdomi. Pietryčių Lietuvos fondas, speciali programa tam regionui, kad galėtų, pavyzdžiui, atskirios bendruomenės rašyti projektus, kurie administruotų daugiau centrinės institucijos, viso bendruomenės laisvėtų, nežiūrėtų iš didelė mokymį į savivaldą ir su ranka ištiesta, nes kai tau įdėsi tą ranką, taip pat bus ir politinė įtaka natūralu, nes žinom, kaip visą tai ten veikia. Tai yra normalios idėjos, nes kur yra problema? Sociologinės apklausos rodo, kad tautinės bendrijos atstovai, kai jie yra ant žemesnio socialinio laiptelio, kai jie tikrai turi problemų dėl uždarbio ar ne ir panašiai, tuo jie labiau nepatenkinti demokratiją Lietuvoje ir yra geopolitiškai orientuojasi į rytus. Ne, tada jie Putino veiksmus pateisina, rinktų Putiną prezidentu, jeigu reikėtų ir panašiai. Ir čia yra problema. Dėl to ne tas jų įtraukimas į vyriausybę, aš sakyčiau, užkonservavo tų problemų sprendimą. Užkonservavo, kaip tik tų jau įsisenėjusių problemų sprendimą. Aš tai manau, kad mes jau seniai pasitraukom nuo to, į tam tos diskusijos, dar kažko, santykis su Lenkija, kažkaip apie tam lygį ir būtent tas toksai, nežinau, demokratiškas požiūris į bendradarbiavimą ir leido tas įtampas sušvelninti ir vis mažiau lieka būtent vietos tam radikalumui. Kaip iš naujo pusės, taip ir iš Lenkijos. Jo, tai iš tikrųjų čia būtų galima plėstis ten apie atskirus veikėjus, aš visiškai pritariu, kad gal to nevertėtų daryti, nes ten yra vienas gitaristas, kuris Rusijos himną ten nuo scenos atlieka ar siūlo bombarduoti Kijevą, betgi mes ne apie tai plačiau žiūrim šitą reikalą, tai pačiai pabaigai aš galbūt tokį provokacinį klausimą užduosiu, nes man atrodo, kad mes jau pakankamai nemažai šnekam, o jūs visgi dar esat dirbantis ir aš visą laiką trukdau, tai... Kaip bus su ateinančiais rinkimais? Yra tokia nuomonė, kad jeigu socialdemokratai susidės su Tėvynės sąjunga, tai sužlugdys Lietuvos politinę sistemą ir dar po 4 metų į Lietuvos politinį lauką ateis radikalesnės jėgos tiek iš kairės, tiek iš dešinės. Kalbu apie Vokietijos atvejį, kur sustiprėjo, žodžiu, ten yra AFD ir Dėlingė, kai kas tokių jėgų labai bijo. Tai klausimas Tomui yra toks, ar nėra taip, kad vardant Tėvynės jums reiktų jungtis po rinkimų į koaliciją su Tėvynės sąjunga, kad po to neateitų radikalai dar po 4 metų?
Matot, radikalai ateina tada, kai yra vakuumas, kai politiniam idėjom nieks nestovauja, kai, tarkim, kairės rinkėjas neturi savo atstovų, jie nemato politikos vykdytojų, jie nemato tokios politikos, kokios jie nori, tada radikalas, tiesiog apsimetęs, paėmęs kelis lozungus, gali tą rinkėją būtent pagauti. Tai iš to vietoj būtų nuoseklų, kiekviena iš centro ir centro kairės ir centro dešinės jėgų tiesiog siekti pergalės ir tada atitinkamai po rinkėjų sprendimo formuoti būtent tą logišką koaliciją. Tai yra nu, tiesiog tada ta sistema būtent veiktų, kaip jinai turi veikti ir mūsų žmonės žinotų, kad būtent jų pasirinkimas. 16 metais jie labai norėjo pokyčių, jie labai norėjo tos daugiau socialinio teisingumo ir mes tą produktą. Bet aš turiu čia pasakyti. Tai, labai norėjo pokyčio, bet jūs pasiėmėt buvusius vyriausybės tai, partnerius. Aš suprantu, aš noriu pasakyti, kad centro kairės politika ir centro dešinės, nežinau kaip jūs norite vadintis, jos nėra ta pačia. Jos tai yra skirtingas ideologinės srovės. Ir labai natūralu, kad jeigu deklaruoji tokias pažiūras, tai turi jos ir atstovauti, būdamas valdžios. Tai mums šitoj koalicijoje pavyko savo idėjas įgyvendinti. Kiekvienam, jeigu rinkėjai suteikia mandatą, tai jam ir laikas tai daryti. Jei, bet čia tiesiog norisi dar papildyti. Niekas neneigia to fakto, kad 2016 metais buvo suteikta daugiausiai pasitikėjimo. Klausimas buvo, ką paimti į partnerius. Ir vat, klausimas, ar tas rinkėjas nenusivylė tuo metu, kai buvo paimti senosios gvardijos partneriai. Bet čia aišku. Bet aš truputį nelabai suprantu, kas yra senoji gvardija. Konservatoriai irgi yra senoji gvardija. Taip, bet aš dabar. Ten yra jaunų žmonių, taip. Pas mus yra labai daug jaunų žmonių. Kažkur socialdemokratai dabar turi labai daug jaunų žmonių. Taip. Gerai, tai aš tas sukonkretinsiu. Jeigu jūs norite centro kairės dešinės takos yra visiškai niveliuoti, nežinau, ar tai sveika, ar tai būtent nepagimdys tų problemų, apie kurias mes visi kalbame. Bet tai būtent Lietuva išsiskiria Europoje, kad neturi to radikalizmo tiek daug. Ir galbūt ta politinė sistema kaip ten bebūtų, bet jinai funkcionuoja. Ir partijos atitinka rinkėjus daugmaž ir jų lūkesčius. Tai šitoje vietoje nežinau, ar mes turėtume specialiai kurti vaivorykštės koaliciją dėl ko. Bet čia yra klausimas, ar jūs tikrai būtumėt vaivorykštė su konservatoriais? Vaivorykštė tikrai būtų socialdemokratai su Tėvynė sąjunga. O kai klausiat, kas yra senoji gvardija, tai vat, tie atskilę socialdemokratai, kurie pas jūs liko, tai tikrai yra senoji gvardija. Ir čia matyti nelabai jau būtų galima kažkaip tai rasti argumentų, kad jie yra kažkas daug proveržis kažkoksai. Tai pirmiausia, su mumis koalicijoje buvo socialdemokratų partija nuo pradžių. Ne? Paskui vyko jų stovykloje, ne? Jie ieškojo savo tapatybės, buvo vidaus kovas. Aš tai vėlgi, ne tiek man yra noras gilintis į jų vidaus kovas. Mes norėjom, kad mūsų vyriausybė, mūsų ministrai, mūsų premjeras dirbtų stabiliai ir tai įvyko. Kas įvyko kitoj partijoje, tai čia jų problema. Na, gerai, tada aš pabandysiu paklausti Laurino, gal jam kažkaip kitaip atrodys, galų gale spręs bet kokiu atveju rinkėjai. Tai vat, kaip jūs manot, ar tie bebrai, likę, žodžiu, ir dirbantys su valstiečių sąjunga, žodžiu, ar jie, kas čia yra politiniam spektre, ar čia yra kažkokia šiukšlė, kuri yra gal dar blogiau negu Lietuvos Lenkų rinkimų akcija, ar kaip reikėtų žiūrėti? Tai yra patyrę žmonės. Pavyzdžiui, su Gediminu Kirkilu aš tikrai daugiau rašiau jam gerų žodžių negu blogų, tiesą sakant, nes dirbam Nacionalinio saugumo gynybos komitete, matau jo pozicijas daugeliu europinių klausimų, užsienio politikos klausimų, rytų politikos klausimų, kur reikia ir tvirtų pozicijų, ir jisai tas tvirtas pozicijas išreiškia, ir mes dažnai darom veiksmus kartu. Pono Bernatonio vaidmuo politiniam gyvenime Lietuvos, jis truputėlį daugiau gaubė paslapčių. Tvarkoji, bet aš jau taip kalbu iš savo gal patirties ir pojūčių, ar ne. Jie tokie tarp tokio politinio technologų,
ten prisitaikančių iki tokių, kurie gali palaikyti, kai reikia ir valstybiškai svarbius sprendimus. Taip, jie va tarp šitam va, spektre nuolat balansuoja. Taip, aišku, kalbėti apie šokį proveržį su jais, aišku, yra sudėtinga. Va, bet nu, tikrai nelyginčiau su Lenkų rinkimų akcija šitos politinės jėgos ar politinės grupės, kaip čia jie pavadintume. Tai dabar norėčiau galbūt grįžti prie jūsų klausimą dėl... Tos žodžius kaip radikalas ir visa kita, nu, reikalingi filosofinį apmąstymą. Aš kai išgirstu populizmo žodį, radikalizmas, stapteliu ir sakau, gal apsipriešykime, ką mes čia turime. Ne? Nes kartais radikalų pavadinimas žmogus, kuris tik nori, kad Lietuvoje būtų stipri politinė dešinė. Žinai, tradicinė, klasikinė politinė dešinė. Ir jau tu radikalas, ar ne? Nes ir aš irgi esu kartais apie save etiketę. Mes žinom, dėl to jums klyvoja radikalas. Ne kaip ne tas? Aš manau, kad iš esmės tai yra dėl to, o jau po to rasti priežastis, kodėl to apklyvoti yra labai nesudėtinga. Ne? Dabar, bet intriga dėl... Aš asmeniškai manyčiau, kad su valstiečiais galėtų būti koalicija konservatorių. Po neliečiamų žurnalo. Nu, tai komplikuoja. Nu, nežinau, vat, kaip Tomas žiūri, aš manau, kad nu, nerašyt pats turbūt to žurnalo spėjo. Ne? Čia yra gerai? Politinė komunikacija dabar aptarinėti. Tai aš, nu gerai, tvarko, jo. Aš padaryčiau žurnalą iš visų jūsų posto apie mus. Apie nu gerai, matai. Oficialių kanalų, ta prasme, tai ten buvo tiek arogancijos. Nu yra, žiūrėkit, bet nu, neliečiamėjai jau vis tie. Žinai, neliečiamėjai. Pritarėt šitai akcijai? Tomai, pritarėt tam žurnalui? Tam pritarėt? Ne, komunikacija yra komunikacija. Gerai, politinė kova. Gerai, gerai žiūrėkite, scenarius paprastas. Valstiečiai žalieji, nu, netikėtai pralaimi smarkiai rinkimus. Netikėtai. Nemanau, kad tai bus. Manau, kad antra vieta, bet netikėtai. Nu, vat kažkas atsitinka. Darbo partijas, taigi, paima dalį balsų susdemai kažkaip per 4 dienas atgimsta, žodžiu, ir taip toliau. Ir tarkim, nedidelė frakcija, be abejo, su Tomilinu, vis tiek 5 numeris. Va, bet, pavyzdžiui, nedidelė frakcija. Čia ta nedidelė frakcija, dabar sakyti, 7 mandatai, kaip kažkas girdėjau. Ne, 7, tai čia yra gerai. 13, 15, 17. Ir tarkim... 18, ne? Ir jūsų formuoja mažumos. Ir tada ponas Karbauskis sugalvoja... Palikti politinę partiją. Nepalikti, nu, ką čia veiksim su tiek. Aš manau, kad Maldinas turi labai daug noro analizuoti kitas partijas. Aš ir save analizuoju irgi, lygiai taip pat. Tai aš tik sakau scenarijų. Ir jisai, Ramūnas, nu, tiesiog išvažiuoja, jis mėgsta gamtą, jisai mėgsta naisius, mėgsta žaisti krepšinį. Nu, taip stengiasi bent jau. Tai esu žodis nekartą. Ir tarkim, išvažiuoja, ten išpalieka, tada galbūt ponia Baškienė tampa vadovė, ir tada aš manau, kad visai pasikeitusi valstiečių žaliųjų frakcija, tokia, su kuria mes galim dirbti. Nežinau, Laurina, ar mes čia turim klausytus varginti idėjomis ir pastangomis, kaip čia konservatorius vis dėlto nuvers iki valdžios. Ir būtent jiems nepalikti jų antrą kartą, trečią kartą. Gerai paskaičiuokit. Turbūt dar apsiskaičiau, dar daugiau turbūt buvo. Tai ką aš galiu pasakyti? Tai lemia būtent rinkėjai. Ir aišku, reikia su rinkėjais būti atvirais ir pasakyti savo preferencijas, sakyti savo norus, ką tu matai. Ir tikrai mūsų požiūriai labai skiriasi, bet, nu, žinot, aš tai tikrai neprisiekčiau, kad čia teorinio varianto nėra, bet tiesiog kalbam apie tai, kad centro kairės koalicija daug labiau tikėtina ir daug labiau aiški. Bet viską lengva. Tai yra paradoksali situacija dabar politiniam žemėlapiui, likus 4 dienom iki rinkimų. Viena vertus, po rinkimų iš tiesų reikia pripažinti, kad nu, susitarti valstiečiams, susidemams ir darbiečiams gali būti lengviau negu mums, ar ne? Mums. Tai yra natūralu, ar ne? Bet dabar šitam etape jie yra vienas kitam didžiausiai konkurentai. Jo, tai vat aš iš tikrųjų... Dėl to čia visi šitie Karbauskio ir Palucko. Čia dėl to tikrai rinkėjams vertėtų pagalvoti. Jau brėžė linija. Jie sako, Palucko rinkėjų, jis sako, tai tu parduosi balsą konservatorius. Aš turiu paskutinį klausimą, kuris yra pakankamai svarbus ir man asmeniškai labai įdomus. Abiem jum, ir čia bus paskutinis klausimas, darbo partija.
čia yra įdomi politinė jėga, įdomia žodį vartoju iš neigiamos konotacijos prasmės. Jėga suburta labai neiškaus veikėjo, kuris taip yra teisiškai išlindęs iš visų bylų, bet tiem, kurie domėjosi, jisai atėjo į Lietuvos politinę areną keistai, keisti jo buvo viražai būnant ir jis vis dar mūsų politikoj. Ir 16 metais Karbauskis tarp kitko šnekėjo, kad su jo nebus jokių kalbų. Aišku, ir negalėjo būti, nes jie neturėjo savo atstovų, neturėjo frakcijos. Tai vat, po šitų rinkimų labai tikėtina, kad šita jėga bus politikoj ir taip kažkokia rinkėjų dalis už ją balsuos. Tai yra mandatai, tai yra žmonės. Bet vat, klausimas, ar tai gali būti partneris, koaliciją formuojant tiek vieniam, tiek kitiek. Tai pradėsim gal nuo Tomo. Kaip jūs žiūrite darbo partiją? Aš žiūriu į rinkėjus ir tiesiog noriu informuoti, kad Viktoriaus Paskyk sąrašuose nėra ir jūs balsuojat už žmonės, kurių tikriausiai nepažįstat ir nežinot už ką balsuoti. Tiesiog turėkite omeny ir bus lengviau apsispręsti. Tai partija, kuri tikrai jokios lyderystės pagal rezultatus rodyti negalės ir tiesiog mano nuomonė pakankamai skeptiška, tai daugiau aš čia labai... Tiesiog reikia darbo partiją reikia nugalėti, o ne apie ją kalbėti ir analizuoti. Tiesiog reikia nugalėti, nes tai jinai neturi ką pasiūlyti. O ar jis bus su mumis, ar su, galbūt su jumis koalicijoje, tai žinot, čia kaip nuspręs rinkėjai. Duodė prieš rinkimus 2 milijonus, nusprendė nugalėti po to, ar ne, darbo partiją. Gerai, tvarkoju, aš čia pašaržuoju šiek tiek, Ne, aišku, kad ne tu, Tomai. Aš pasakysiu paprastai, aš manau, kad tai yra, reitingai nerodo realiaus jų palaikymo. Aš manau, kad... Taip, aš tai noriu pasakyti, kad jų po daugia mandatės, po pirmo turo, aš manau, mes jos matysim gal net ne ketvirtojo, o trečiojo vietoj. Tik po to jų problema yra vien mandatininkai, tai tikėtina, kad galbūt jie vėl grįžė į ketvirtąją vietą. Ne, čia aš kasau, kad po antraturų mano prognozėmis socdemai turės grįžti į trečią vietą, nes vien mandatininkų turi stipresnių, bet galima kalbėti apie darbo partiją, kuri gali turėti nuo 13 iki 18 vietų. Tikrai taip, tai yra labai didelė, pakankamai didelė frakcija, galinti turėti įtakos. O atsakysiu labai taip klausimą, filosofiškai atsakysiu į klausimą. Yra tu Andrius Mazuronis, su kuriuo aš labai gerai suturiu, žinau jo geopolitinius įsitikinimus, dirbęs žmogus ir NATO asamblėjai, nacionalinio saugumo klausimais. Jeigu 18 būtų Mazuronių, be problemų galima eiti darbo partiją. Bet nėra 18. Dėja taip, dėl to bus sunku. Supratau, tai kolegos, labai didelis dėkui, kad kamavom. Dėkui Tomui, dėkui Laurinui ir dėkui visiems, kurie žiūrit, klausot, paremkit, prisidėkit ir mes stengsimės tobulėti. Dėkui. Ačiū.